MKL Pulsas šią savaitę žengia į paskutinį žiemos mėnesį. Vasario pirmąją savaitę berniukų čempionato pirmasis iššūkis kovose susirungė dvi SKM komandos – Mindaugo Noreiko 7 ir Eligijaus Radecko 6 ekipos. Pirmus du rungtynių kėlinius aiškus lyderiai buvo SKM 7 komandos auklėtiniai. Nepaisant to, antroji rungtynių pusė klostėsi kiek kitaip. Visą laiką pirmausius Mindaugo Noreiko auklėtinius ėmė vytis Eligijaus Radecko krepšininkai. Trečiąjį varžybų ketvirtį jie laimėjo rezultatu 15-8 ir taip sumažino priešininkų komandos pranašumą. Tačiau SKM 7 komandos auklėtinių jiems pavyti visiškai nepavyko. Pasak Mindaugo Noreiko auklėtinių rungtyniauti sekėsi gerai, tačiau pergalę jie patikėjo kiek per anksti. Šiandien sekėsi gerai rungtyniauti, nes labai daug krito kamuolių, kai kada buvo ir blogų perdavimų ir viskas. Ten jau trečiam, ketvirtam kelnytui ten viskas, sakom laimėsim ir jau ir pasidavinėjom, tai vos laimėjom ant 3 taškų. Ketvirtasis rungtynių kelinys buvo įtemptas. SKM 6 komandos auklėtiniai tarsi pabudo po gilaus miego ir bandė įsiveržti į priekį. Eligijaus Radecko auklėtiniai paklausti, kaip vertina rungtynės, buvo savikritiški, tačiau šypsenos nestokojo. Tai, kad kai kurie nesipasavo. Net kovojom kamuolių. Tai, kad reikia daugiau pasuotis ir išmokti labiau mesti į krepšį. Taip ir sakė, kad nekovojom kamuolių ir nesąmonių metėm daug. Tik tai, kad pralaimėjom 3 taškais. Manau, reikėtų patobulinti įmesti iš po krepšį, nes buvo daug, kad neįmetėm. Mindaugas Noreika, paklaustas, kokios vietos tikisi pirmajame pirmojo iššūkio etape, atsakė, kad vieta nėra svarbi, nes jo auklėtiniai jau laimėjo rungtyniaudami prieš vyresnius žaidėjus. Du skirtingi keliniai. Du pirmi keliniai gražu, du antri keliniai baisu, sąlyginai pajamus. Aš įsivaizduoju, pas saugusių krepšinį būna patikė, kad jau pergalė. Vaikų krepšinį, manau, dar anksčiau jie patikė. Šokinėja po dviejų kelinių, kad jau viskas padaryta, iš tikrųjų dar tik prasideda. Jau mes savo laimėjom su šito dalyvavimu, nes mes esam 2 metais vyresni, tai jaunesni tai yra, tai mes jau laimėjom. Po intensyvios kovos SKM 7 komanda rungtynės laimėjo rezultatu 44-41. Nugalėtojams Kasparas Sideravičius pridėjo 16 taškų, tuo tarpu priešininkų komandoje pasižymėjo Joris Marcinkevičius pelnęs 13 taškų.